Klaipėda, laba popietė, labas pavakarys. Šiandieną iš Švyturio arenos sveikiname su jumis, bet taip, Lietuvos krepšinio lygiuotės, bet matome, jis sugrįžo. Būtent kalbant apie puolimą, Neptūnas meta po 77, Jonava 76, buvo Jonavičiaus taškai. Fiksavo po 14 naudingumo balų. Martynas Mažeika, 3 taškai. Tolimas metimas. Zdanavičius leidžiasi po krepšiu. Prieš jį grumėsi Mineikis ir čia galų gale sužaidus kiek daugiau. Varžovų buvo užspaustas. Perdavimas į kraštą Jonavičiui, 3 taškai. Žygimantas jau. Nebus paprasta. Jonavai vis tiek puolimas dažniausiai sukasi aplink jog komanda, kuri žaisdavo išvykoje, laimėdavo tas rungtynes, čia Anės nebuvo tikslus. Oi, spraga! Veiksmas keliasi į kitą pusę, geras perdavimas ir Andersonas, šeimininkų stovykloje. Jaucikas, iki galo, štai čia simbolis. Jo, greitajame polime Geretas gesino oponentą. Dar vienas jo smagus epizodas gynyboje, o kitoje pusėje Vitalijus Kozys. Jonavičius, 5 sekundės atakai, Gailius iš toli yra 3 taškai. 16 Jucikas nebuvo surinkęs. 2 plus 1, Andersonas. Mažyka. O jis Mineikis gauna kamuolį iš toli yra. Griciūnas. Klysta šeimininkai. 7 jų klaida ir Palacijos iš viršaus. 2 iš 9. Labai kuklus procentas, dar vienas perimtas kamuolys. Geretas iš viršaus. Antra ataka iš eilės. O, vienas Griciūnas. Šeškus. Kelius arčiau krepšio. Kalinas Tomasas. Šeškus. Į kraštą Koziui. Yra 3 taškai lygų. 60. Gailius. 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 Kosiu jau geriau. Švyturio arenoje. Vina Šeškus deda žingsnelį atgal. Yra 3 taškai. Tikslus ir Klaipėdos Neptūnas dar turi vilčių. Gailius. Iki galo. 70. Šansas pasiimti pergalę. Palacijos. Šeškus. Iš toli yra susirena Edvinas Šeškus. Uždaro šias rungtynes Virginijos iš Klaipėdos Neptūno. Wow, kokios rungtynės, kokia kova čia švyturio.